Pamokos tema – kalbos dalių kartojimas. Šioje pamokoje prisiminsime, kas yra kalbos dalis, kaitamas ir nekaitamas kalbos dalis, savarankiškas ir nesavarankiškas kalbos dalis. Klasėje pagal interesus, charakterius, aprangą, išvaizdą, jūs susiskirstote į grupeles, panašiai elgesi ir žodžiai, ir jie pasidalyja į grupes, kurias mes visi vadiname kalbos dalimis. Kai kalbame apie kalbos dalis,